Antrojo pasaulinio karo metais iš Baltijos šalių ir Ukrainos savanorių vokiečiai suformavo 178 Schutzmannschaft batalionus. Viena iš pagrindinių jų funkcijų – kartu su vokiečių SS ir policijos daliniais kovoti su sovietiniais partizanais. Siekdama švelninti santykius su vokiečiais ir gauti iš jų ekonominių bei politinių nuolaidų ir privilegijų, Lietuvos laikinoji vyriausybė siūlėsi suorganizuoti lietuvių tautinį korpusą, kuris dalyvautų bendrame žygyje prieš sovietus. Tačiau vokiečiai lietuvių pasiūlymą atmetė ir patarė steigti vokiečiams pavaldžius ir ištikimus policijos batalionus. Vyriausybė, neturėdama kitos išeities, nusprendė įkurti lietuvių policinės rikiuotės padalinius, juos apginkluoti ir laikyti krašto vidaus saugumui garantuoti. Taip tikėtasi sukurti savo karinės pajėgas, kurias reikia išlaikyti net griežto vokiečių valdymo sąlygomis ir išsaugoti ateičiai kovai dėl nepriklausomybės. Vokietijos kariuomenės vadovybei buvo išaiškinti tuometiniai šių organizuojamo policijos batalionų uždaviniai ir tikslai, todėl organizuotis buvo leista. Svarbiausi uždaviniai buvo saugoti strateginius tiltus, geležinkelio linijas, miškuose gaudyti užsilikusius sovietinės kariuomenės karius, kovoti su siautėjančiais plėšikais, o svarbiausia – garantuoti saugų ir ramų lietuvių ūkininkų gyvenimą. Šiems tikslams Vokietijos kariuomenės vadovybė pritarė. Atkurta lietuvių policija turėjo centrinį vadovaujamą organą – policijos departamentą, kuriame atsakingose pareigose dirbo lietuviai. Lietuvių policijos batalionams vadovavo, bei karininkų pareigas ėjo lietuviai. Bataliono karių uniformas puošė nacionalinės priklausomybės skiriamieji ženklai. Buvo leista sudaryti šias nuo vokiečių administracijos priklausančias lietuvių karinės policinės formuotes – lietuvių savisaugos dalinius, statybos batalionus, Lietuvos vietinė rinktinė, tėvynės apsaugos rinktinė. Šie mūsų policijos daliniai turėjo bendrą pavadinimą – savisaugos batalionai. Pagal savo specifines funkcijas jie dar buvo vadinami Vilniaus ar Kauno atstatymo tarnybų batalionais, savisaugos apsaugos batalionais, geležinkelių linijų ir tiltų apsaugos batalionais, fronto ir užfrontės batalionais, sargybų batalionais, statybos batalionais ir kitais. Iš viso 1941-1944 metais lietuviai suformavo 26 batalionus, reprezentacinę policijos kuopą, policijos kavalerijos eskadroną ir 6 statybos batalionus. Estai suformavo 26 batalionus, o Latviai 51. Už nacionalinių policijos formuočių organizavimą Lietuvos generalinėje srityje buvo atsakingas tvarkos policijos vadas prie SS, policijos majoras Engelis, vėliau policijos pulkininkas Denikė ir policijos pulkininkas leitinantas Valteris Muselis. Vokiečių SS ir policijos vado Himmlerio 1941 m. lapkričio 1 dienos nurodymu visa užimta rytų sričių policija, kurioje tarnavo vietos gyventojai, nuo lapkričio 6 dienos buvo sujungta į apsaugos tarnybą prie tvarkos policijos Schutzmannschaft der Ordnungspolizei, sutrumpintai Šuma. Schutzmannschaftui priklausė tuometinė miestų ir apskričių vietos policija, jeigu jos pareigūnai buvo lietuviai, latviai, estai ir ukrainiečiai. Šių struktūrų kontroliai 1942 metais pradžioje prie vyresniojo tvarkos policijos vado ir prie aukštesniojo SS ir policijos vado Ostlande štabo buvo įsteigtas apsaugos tarnybos inspektoriaus etatas su regioniniu savo atstovų sistema. Tuo pačiu Himmlerio nurodymu į policijos batalionus privalėjo būti skirti priežiūros karininkai vokiečiai. Aukštesnysis SS ir policijos vadas Šiaurės Rusijoje ir Ostlande, SS Obergruppenführeris ir policijos generolas Jekelnas jam skirtus bataliono numerius paskirstė taip – Lietuvai nuo 1 iki 15, Latvijai nuo 16 iki 28, Estijai nuo 29 iki 40, Baltarusijai nuo 41 iki 50. Laikui bėgant, kai kurių bataliono numeriai susipainiojo, ėmė dubliuotis. Karių skaičius viename batalione viršydavo 700 žmonių, todėl buvo nuspręsta esamiems ir naujai Ostlande steigiamiems policijos batalionams patvirtinti ir perskirstyti turimus batalionų numerius, bei papildomai paskirti naujus numerius nuo 251. 1942 m. viduryje Ostlando generalinių sričių batalionų numeriai buvo paskirstyti taip. Lietuvai teko numeriai nuo 1 iki 15, nuo 251 iki 265 ir nuo 301 iki 310. Lietuvių savisaugos daliniai vokiečių leidimu pradėti formuoti iš 29 teritorinio šaulių korpuso lietuvių karių, pasipriešinusių rusams,
ir lietuvių karių partizanų pirmomis karo dienomis veikusių Lietuvoje prieš sovietus. 8400 lietuvių iš partizanų perėjo į komplektuojamus policijos batalionus, prie jų jungėsi tautinės apsaugos daliniai ir šaulių grupuotės. Vokietijos kariuomeniai 1941 metais birželio 23-24 dienomis užėmus Varėnos poligoną, iš ten buvusios 184-osios lietuvių divizijos karių buvo suformuotas batalionas Vilniaus Varėnos geležinkelio ruožui saugoti. Šis batalionas buvo pavadintas geležinkelio apsaugos batalionu ir jame buvo 330 pareigūnų. O 1942 metais Liepos mėnesį 6 geležinkelių apsaugos batalionu. Vilniaus vokiečių karo lauko komendantas 1941 metais Liepos 14 dieną Vilniaus karinės įgulos viršininkui, generalinio štabo pulkininkui leitenantui Antanui Špokevičiui pranešė, kad visi buvę lietuvių kariai yra pavaldus vokiečių karo komendantūrai ir įsakė iš jų sudaryti 3 didelius batalionus po 800 vyrų. Kiekviena iš 4 kuopų. Šie batalionai buvo pavadinti Vilniaus atstatymo tarnyba ir dislokuoti Antakalnio kareivinėse. SS ir policijos vado Lietuvoje Visockio įsakymu 1941 metais rugpjūčio 1 dieną Vilniaus atstatymo tarnyba kaip pagalbinė organizacija buvo priskirta Vilniaus miesto tvarkos policijai. Vadovauti tvarkos policijai ir jos pagalbinėms organizacijoms Vilniaus mieste bei srityje buvo priskirtas Vokiečių apsaugos policijos majoras Engelis. Šios tarnybos viršininku tapo buvęs Lietuvos kariuomenės generalinio štabo pulkininkas leitenantas Špokevičius, o štabo viršininku generalinio štabo pulkininkas leitenantas Karolis Dabulevičius. Po kelių dienų buvo gautas naujas vokiečių komendanto įsakymas suformuoti dar vieną sargybos batalioną, kuris Liepos 26 dieną be jokių iškilmių buvo įsiųstas į Gardiną. Šis batalionas, susiformavęs iš Lietuvos kariuomenės likučių, pradžioje vadinosi Lydos arba Gardino batalionu, tačiau vėliau buvo pavadintas 15-ųjų policijos batalionu. Netrukus analogiškas lietuvių batalionas buvo įsiųstas į Lydą. Tai buvo pirmieji mūsų savisaugos batalionai išvykę iš Vilniaus už Lietuvos ribų.